iki krepšinio gerbėjų. Kreimeris kiek netikslus, perdamas Echodui, nepavyko įdėti iš karto iš viršaus, tačiau būtina namie įveikti ir Müncheno Bayerną. Girdžiu, nuo 3 taškai reikia laimėti Sankt Peterburge. Gražiai žaidžia Dzūkijos krepšininkas, jau negeriausiai mindaugo laikai. Ir iš karto Lukauskis. Danisevičius naudojasi žalalio užtvarą. Vaikai su kamuoliu Dzūkijos mažylis. Gal puikus perdavimas ir toliau esu pastaruoju metu labai sunkiai ir rungtyniaujančių Utenos Juventus klubų. 15 cm. Netgi aukštesnis už Luką Mavrokio palydį. Uraganiniu greičiu! Mavrokio palydį užtvarą Medžinui. Šitas. Krašta Golisonas iš toli 3 taškai. Džiūno prasiveržimas. Lukauskis įmas iniciatyvos, pataiko. Komandinė statistika jūsų ekranuose. Jau minėjau, jog tokie ieško Kreimerio. Tada komanda neturėtų namų aikštės pranašumo. Medžino. Jau reikia atsibaudos aikštelę. Veronas naudojasi Mackevičiaus užtvarą ir ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto. Viso geriausio. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.